10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir 10 minučių su manimi. Apie mokytojų streiką ir būsimąjį sveikatos ministrą jau girdėjote. Kuo bus ypatinga, ką tik prasidėjusi paskutinė vasario savaitė dar? Ne tik tuo, kad tai jau paskutinė tikros žiemos savaitė. Būtent šią savaitę Vilniuje įvyks ypatingiausias galbūt net visų metų renginys. Bent jau knygos žmonėms tai tikrai. Ketvirtadienį prasideda ir 4 dienas truks Vilniaus knygų mugė. Knygų mugė, kaip jau seniai įprasta, aplankys valstybės, vyriausybės ir Seimo vadovai, bus pasakyta daug gražių valdiškų žodžių apie knygą, šviesą ir rašytojus. Ir tai yra labai gražu. Knyga, kad ir ką kas kalbėt apie jos pabaigą, tikrai dar ilgai gyvos ir bus siejama tiek su žiniomis, tiek su skvarbiu žmogaus protu. Kas yra ne taip gražu ir ko vis dėlto negalima praleisti negirdomis? Lietuvos valstybė šią knygų mugę pasitinka nebe su vienu, o net su dviem grimasomis skirtomis knygai. Pirmoji grimasa. Lietuvos valstybė iš biudžeto skaičiuojant vienam žmogui skiria tik po 0,69 euro knygoms bibliotekose įsigyti. Galima priminti, kad šiuo metu vidutinė knygos kaina yra maždaug 9 eurai. Ką galima nupirkti už tokias katės ašaras? Špyga taukuota, bet tik ne knyga. Taigi pirmoji išvada – Butkevičiaus vyriausybė lygiai taip pat, kaip ir jos pirmtakės, vienu svarbiausiu savo prioritetu laiko neskaitančios visuomenės didėjimą. Tačiau tai tik vienintelė, tai ne vienintelė grimasa, kurią Butkevičiaus vyriausybė pasitinka šią knygų mugę. Kokia ji? Tai krašto apsaugos ministro Juozo Oleko akibrokštas knygai. Pirmadienį krašto apsaugos ministerija viešai paskelbė, kad kasmetė patriotų premija šiemet bus įteikta Nerijai Putinaitai už knygą Nugenėta pušis. Ši knyga atrinkta iš 42. Premija skiriama už gaivų oro gūsį į sovietmetį. Buvo rašoma krašto apsaugos ministerijos pranešime spaudai. Po kelių dienų ministras Olekas apsigalvojo. Ketvirtadienį paskelbtas pakoreguotas nugalėtojų sąrašas, iš kurio filosofė buvo išbraukta, be jokių paaiškinimų. Paskui ministras paskelbė, kad Putinaitė išbraukta iš laureačių todėl, kad ne taip kažką parašysi apie poetą Justiną Marcinkevičių. Taip jau sutapo, kad tą pačią dieną, kai Lietuvos karo ministras vienasmeniškai panaikino patriotų premiją, jau paskelbtai apdovanota knygai, Rusijos teismas Jekaterinburge už nuomonę Facebook'e nuteisė vienišą motiną vienišiem darbam ir dar įsakė sudaužyti jos kompiuterį bei pelę prie kompiuterio, kaip nusikaltimo įnagius. Nekoks sugretinimas, ar ne? Bet gal krašto apsaugos ministras yra teisus gindamas poetą? Atsakymas priklauso nuo to, ar mūsų visuomenė jau laisva, ar vis dar tik nugenėta pušės. Laisvoje visuomenėje ne tik galima, bet ir reikia bijoti viskuo – ir Landsbergiu, ir Marcinkevičiam, ir Grybauskaitė, ir Šventu Kazimieru, o kad būtų aiškiau dar ir pačiu Jėzumi. Tiek intelektualų, tiek valdžios priedarme daryti viską, kad šalyje būtų kuo daugiau atvirumo diskusijų. Daugiau atvirumo – mažiau plyšių Kremliaus propagandai. Tik nelaisvoje visuomenėje už tokias knygas kaip Nugenėta pušis sudaužo autoriaus kompiuterį. Arba fabrikuoja bylas, kaip Maskvoje fabrikuota byla politologui Pionkovskijui, ir žinoma žudo, sušaudo, kaip prieš metus lygiai prie Kremliaus sušaudė Borisą Nemcovą. Kas lieka iš laisvės, kai krašto apsaugos ministras gali atimti jau paskirtą premiją knygai? Nugenėta Lietuva, apie kurią rašo filosofė Putinaitė, su pseudo patriotų ministru ant kalno pliko. Beje, ministras tikrai gali likti vienas ant kalno pliko ir tiesioginė prasme. Knygų mugėje jam iš esmės ir nebebus kam įteikti tų patriotų premijų. Mat po ministro akibrokšto su Putinaitės knyga patriotų premijos atsisakė taip pat ją apdovanoti Kauno gido 1918-2015 kūrėjai. Prisiminė, kad ne taip seniai Seimo socialdemokratai beveik vieningai, tik vienam Kirkilui balsavus už, atsisakė suteikti laisvės premiją Vytautui Landsbergiui, galima tik palinguoti galvą. Lietuvą apėmė patys tikriausi premijų karai.
Britanijos žurnalistas Edvardas Lukasas iš The Economist, tai tas pats, kurio pase prieš 26 metus buvo įspausta Lietuvos viza, sako, kad Europai reikia svetimšalių legionų. Kodėl Europai reikia svetimšalių legionų? Lukasas tiksliai atsako į šį klausimą. Anot jo, Europos svetimšalių legionas, jeigu jis būtų egzistavęs, būtų galėjęs pasirūpinti Libijos saugumu po to, kai buvo nuverstas Kadafi režimas. Antra, galbūt toks legionas būtų padėjęs sukurti saugias prieglobščio zonas pabėgėliams Sirijoje. Trečia, jis galėtų spausti islamo valstybę Irake arba netgi Talibaną Afganistane, samprotauja Lukasas, nes visuose šiuose frontuose Europos karinės neadekvatumas lėmė vieną nesėkmę po kitos. Dar daugiau panašių nesėkmių anot Lukaso mūsų laukia ateityje. Bet ar tai apskritai įmanoma? Ar Europa apskritai gali dar susitarti dėl kokio nors veikimo? Juolab dėl kažkokios svetimšalių legionų. Tuo metu, kai dauguma europiečių karą laiko labai senamadišku ir bjauriu užsiėmimu. Jeigu kažkur pasipila šūviai, dėl to Europoje visada yra kalti amerikiečiai. Ir be abejo, amerikiečiai yra atsakingi, kad viskas būtų sutvarkyta ir išvalyta. Dėl to susiklosto absurdiška padėtis. Europa, turinti 500 milijonų gyventojų ir bendrai vidaus produktai lygų 20 trilijonų dolerių, skundžiasi, kad jungtinės valstybės, turinčios 310 milijonų gyventojų ir bendrai vidaus produktą bent 3 trilijonams dolerių mažesnį, nepakankamai daro, kad stabilizuotų Siriją, Libiją ir kitus neramius taškus esančius visai šalia Europos. Bet gal apskritai kvaila kalbėti apie kažkokius Europos karus 21 amžiuje. Praėjusią savaitę Laisvės radijas, transliuojantis rusų kalbą, surengė labai įdomią diskusiją. Joje dalyvavęs Novoje gazeta karo apžvalgininkas Pavelas Felkengaueris pareiškė įsitikinimą, kad prieštaravimai tarp vakarų ir Rusijos yra neišsprendžiami. Ir kad jo nuomenė yra labai didelė tikimybė karo tarp Rusijos ir Turkijos, ir netgi jis neatmeta bendro Europos karo su atominio ginklo panaudojimu. Ar iš tiesų viskas krypsta taip blogai? Pavelas Felkengaueris į šį klausimą atsakė labai rimtai, kad Rusijos konfrontacija su Turkija gali prasidėti bet kurią akimirką. Kaip tai gali įvykti? Maža kaip. Galbūt Turkija numuš Rusijos lėktuvą, galbūt Rusai numuš Turkijos. Anksčiau ar vėliau Turkija turėtų įvesti kariuomenę į Šiaurės Siriją, kad uždarytų kurdams siaurą koridorių prie Turkijos sienos. Iš pradžių Turkija, tai jau jį daro ir dabar, pradeda artilerijos apšaudimas per sieną į kurdų pusę. Anot Felkengauerio ten susidaro panaši situacija, kokia buvo Donbase 2014 vasarą, kai Ukrainos armija bandė uždaryti sieną su Rusija, o Rusija pylė į Ukrainos armiją iš savo teritorijoje pastatytos artilerijos. O jei, tarkim, turkai paskandytų kokį Rusijos laivą, ką tada darytų kapitonas prieš skęsdamas, paleistų raketas į Turkiją? Maskva po to priimtų sprendimą atakuoti Ankarą sparnuotosimis raketomis arba galbūt net atominiu ginklu. Felkengauerio nuomonė, situacija, kai vienoje vietoje susitelkia tiek daug kariuomenių, bet kurią akimirką gali išeiti iš kontrolės ribų. Ir kad vienu metu gali prasidėti karas toks, kokio ne viena iš dabar konflikte dalyvaujančių pusių net nenorėtų. Bjauri situacija, be abejo. Gal Felkengaueris ir kiti Laisvės radijo pokalbio dalyviai fantazuoja, gal bijo, gal, bet vis dėlto jie svarsto tokią situaciją ir sako, kad pavojus kyla ne tik iš Rusijos, bet ir iš Amerikos nenoro valdyti situacijos, nenoro kištis į Sirijos ir Ukrainos reikalus. Ir ne tik Laisvės radijas svarsto. Politologas Dimitrijus Oreškinas Londone klube Atvira Rusija skaita labai įdomių pavadinimų paskaitą Stalinas ir Aukso Orda – Eurazijos mitas Putino rusų pasaulyje.
Ką sako Oreškinas? Tai, kad jis mano, jog artimiausiam metu Rusijos laukia, kaip jis pavadino, smutnoje vrėme. Tai yra suirutės arba tamsieji, suirutės laikas arba tamsieji amžiai. Kodėl? Politologas paaiškina, kad Kremliuje nors ir sėdi nekvailiai, bet jų vertybės yra, jų vertybių sistema yra labai kvaila. Galbūt rusai viską buvo linkę perdėti. Bet ir Robertas Kaganas, vienas rimčiausių JAV saugumo analitikų, kalba apie kylantį chaosą pasaulyje. Rusijos ateitis apskritai neturi gerų scenarijų. Kremliaus režimo veiksmai gali būti ir toliau nukreipti į kaimininės valstybės, ir Ukrainos prezidentas vis dažniau kartoja, kad bus karas. Lietuva, beje, Kagano analizėje taip pat minima ir minima ne pačių gražiausių žodžių, kaip pakankamai korumpuota politinė valdžia, kuri gali būti silpnoji grandis ir paskata Rusijai veikti. O ką pati Lietuvos valdžia? Lietuvoje ramu. Niekas mūsų valdžioje nei Kagano, nei Oreškovo, nei net Felkengauerio neskaito. Užtat, kokie premijų karai vyksta. Ir Vijūnėlės dvaras kyla. Kad mūsų viršūnės skrajoja aukštai padebėsiuose, lygtyčiai patvirtino dar ir Europos vadovų tarybos susitikimas. Jame Europos lyderiai tarėsi dėl Jungtinės karalystės siūlomų Europos reformų. Ką išgirdome po šio susitikimo iš jame dalyvavusios Dalios Grybauskaitės? Išgirdome gerąją džiugę naujieną. Po ilgos derybų dramos turime rezultatą. Pasiektas susitarimas, kuris sustiprins Europos konkurencingumą, sumažins biurokratinę naštą verslui ir užtikrins, kad Lietuvos ir kitų Europos šalių piliečiai nebūtų diskriminuojami. Dabar Jungtinės karalystės ateitis Europoje, šio šalies žmonių rankose. Pareiškė Grybauskaitė. Štai taip, Lietuvos piliečiai gyvenantis Anglijoje ten nebebus diskriminuojami. Taip rimtų veidų džiaugsmingai pranešama, kad Lietuvai pavyko užtikrinti, jog socialinių išmokų ribojimai dirbantiems Jungtinėje karalystėje bus taikomi tik naujai atvykusiems į šalį. Labai rimtai aiškino, kad tie ribojimai galės būti įvedami tik išskirtiniais atvejais. Tai bent džiaugsmas mums. Su kuo tai galima būtų palyginti? Palyginti galima nebent su tuo, kad tuo metu, kai kapitonas praneša, jog laivas tikrai skęsta, keletui antros klasės keleivių pasiūloma iki kelionės pabaigos persikelti į pirmosios klasės kajutes. Jei skęsti, tai su muzika, ar ne? Bet juk esmė tai, kad Britanija gali apskritai palikti Europą. Kas bus, kai Britanija pasitrauks iš ES? Kiek šimtų milijonų eurų gali netekti jau šių metų Lietuvos biudžetas, nes Britanija yra valstybė donorai. Ar suvokiama tai Lietuvoje? Regis nei prezidentė, nei premjeras, nei Seimo dauguma, nei opozicija Britanijos pasitraukimu iš ES netiki. O jei Lietuvos elitas netiki, kad Britanija gali pasitraukti, tai kam burna aušinti ar ne? Galvoti apie ateitį yra pernelyg sunku, ypač jei ta ateitis jau kitoje kadencijoje. Čia buvo Rimvydas Valatka, atsisveikinęs su jumis iki kito pirmadienio. Likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo.